Sveiki. Kovo 5-ąją vyks savivaldybių tarybų ir merų rinkimai. Ir čia yra speciali laida, kurią organizuoja ir finansuoja vyriausioji rinkimų komisija. Šioje laidoje diskutuos kandidatai į Kauno miesto tarybą. Šioje laidoje visi kandidatai turės lygias galimybės išsakyti savo idėjas, klausimus laidos dalyviams rengia laidos vedėjas. Nuskambėjus klausimui, visi dalyviai pagal abėcėlę turės po minutę atsakymui. Kandidato atsakymų metu, nuskambėjus kito kandidato pavardei ar jo atstovaujamai politiniai organizacijai, paminėtas kandidatas turės papildomą 30 sekundžių replikos teisę. Norėčiau pristatyti šios laidos dalyvius. Tai yra Demokratų sąjungos vardan Lietuvos atstovas Gintautas Labanauskas, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų atstovas Paulius Lukševičius, Vieningo Kauno atstovas Andrius Palionis, Lietuvos žaliųjų partijos atstovas Martynas Petraitis ir stipri šeima, stiprus Kaunas, Krikščionių sąjungos ir Tautos teisingumo sąjungos koalicija Algimantas Rusteika. Taigi, pradėkime mūsų debatus ar pasisakymus, kaip juos bepavadinsime, gal šį kartą nuo labai konkrečių dalykų. Tarkime, transportas viena esminių miesto paslaugų miestiečiams, už kurios organizavimą, vietinio susiekimo organizavimą, tiesiogiai atsako savivalda. Tai ponia Labanauskai, pristatykite savo transporto viziją. Kaip atrodys viešasis susiekimas Kaune? Gintautas Labanauskas, demokratai. Sveiki, kolegos. Iš ties galiu pasakyti, kad man nerima kelia varžytuvės šiandieną iš dviejų plakatų, dviejų politinių jėgų ir konkurencija vis dėlto, kas prisijims savo gerus darbus už viešai nemokamą transportą. Tai galiu pasakyti labai paprastai, kadangi transporto vadybą dėčiau turbūt 5 metus, kitų docento pareigose, 2 metus kaip praktikuojantis profesorius, kad nemokamo kaip tokio transporto nėra, mes patys susimokam. Ir iš viso gyvenime nemokamas tai yra tik tai sūris spastose. Ir tai ne pirmai, o antrai peliai, nes pirmoji susimoka savo galvą. Tai tiem kolegom, kurie dabar sako, kad reikia viešojo transporto nemokamo, galiu priminti, kad tai yra nemokamas transportas Kauno biudžete apie 50 milijonų eurų. Tiek kainuoja savivaldybei viešasis transportas. Dabar per minutę laiko aš neskleisiu visų dedamųjų, bet tai tikrai neįeina kuras ir automobilių parko pirkimas, kaip sako vienas iš mano oponentų, kad mes turime pinigų bent jau pirkimui. Tai noriu pasakyti, kad koncentruotumės turėtume nei nemokamą transportą visiems, o į tiem žmonėm, kam reikia pagalbos, socialiai orientuoti, neįgalus, jaunimas, moksleiviai. Kodėl Labanauskas turi važiuoti nemokamą transportą, jeigu turi ką susimokėti? Kodėl? Kodėl Rusteika, jeigu turi ką susimokėti, jeigu moka? Tai yra pagalba. Jeigu mes patys naudojamės nemokamai, tai atimam tos pinigus iš kažko tai. Iš to biudžeto mieste, kur beveik 10% sudaro transportas. Biudžetas šiai dienai yra Kauno miesto 572, beveik milijonai, be kelių šimtų tūkstančių, o reikėtų 50 milijonų, kad būtų nemokamas transportas. Tai esmė reikėtų koncentruotis į autobusų vairuotojų, troleibusų atlyginimus, kokybės gerinimą, infrastruktūros gerinimą, bet ne nemokamą transportą visiems, tik tiem, kam jų reikia. Ponas Lukševičius. Tėvynės sąjunga mato šios transporto problemas Kaune. Pirma, tai yra centralizuotas viešojo transporto apskritai eismo valdymas Kaune. Nors dabar šviesoforai yra sujungti į bendrą schemą, tačiau mes manom, kad tai turėtų būti plačiau pažiūrima į tai. Turi būti valdomi srautai, turi būti atidaromi žali koridoriai. Toliau, infrastruktūriniai pakeitimai, tai yra atskiros juostos viešajam transportui. Jos turi būti aiškiai atskirtos, kas leistų trumpinti kelionę nuo taško A iki taško B. Trečia, išlaikyti viešojo transporto kokybę. Tai dar kartą čia galima sutikti su kolega prieš tai kalbėjusiu, kad už dyką nieko nebūna, reikia investuoti į tai. Ketvirta, pagrindinis momentas tai, kad turim sukurti vidinį transporto žiedą Kaune. Vidinis transporto žiedas sąlygotų kuo greitesnį susisiekimą miesto viduryje. Ačiū. Dėkuoju. Ponas Palionis, prašau.
Sveiki, na, kalbant apie viešąjį transportą ir jo kokybę bei tobulinimą, tai verta paminėti turbūt, kad prieš 8 metus Kauno viešasis transportas buvo vienas seniausių ir labiausiai apleistų šalyje. Šiandien dienai Kauno viešasis transportas savo transporto priemonių amžiaus vidurkių lenkia Europos Sąjungos vidurkių ir yra pats moderniausias Lietuvoje. Šių metų rudenį jisai dar labiau atnaujas ekologiškomis priemonėmis, tai viešasis transportas bus naudojamas miestiečių ir miesto svečių, jeigu jisai bus komfortiškas, patogus, veikiantis pagal grafikus, tuomet žmonės ir naudosis. Tai tas tikslas ir turi būti plečiamas mieste toliau, kas vyksta ir dabar ir A juostų plėtra, ir transporto atnaujinimas, tam tikrų naujų maršrutų sudarimas, lygiai taip pat, ko nebuvo pavykę daug metų padaryti. Šiandien dienai jau judama link konkrečių sutarimų su Kauno rajonu, kad viešasis transportas būtų sujungtas rajono ir miesto teritorijomis. Ačiū. Dėkuoju, ponas Petraitis. Žaliųjų partija, Martinas Petraitis. Kolegos jau paminėjo nemažai dalykų, apie ką galima kalbėti. Išskyriau dar vieną esminį dalyką, ko Kaunas visiškai neturi ir į ką reikėtų gilintis, tai yra park and ride sistema. Kaip žinome, Kauno priemiesčių plėtra ir vadinamoji miesto drieka vis dar vyksta ir didėja. Natūralu, kad daug jaunų specialistų keliasi į užmiestį. Ir nauja užmiesčio, nauji rajonai yra visiškai nepritaikyti jungtimis su Kaunu. Ir labai trūksta jungties būtent tarp rajono, kur galėtų žmonės atvažiavę palikti mašinas ir persėsti į patogų visuomeninį transportą. Tai viena iš tų dalykų. Kitas dalykas – troleibusų, kurie iš patys iš savęs yra netarši ir puiki transporto priemonė, tačiau įvertinant jų savikainą kainą perkant, jie yra 3 times brangesni negu autobusai. Realiai turbūt reikėtų orientuotis į žiūrėti į elektrinių pakraunamų autobusų, reiškia, pakeitimą transporto parke. Ir dėkuoju. Ir ponas Rusteika. Norėčiau paprieštarauti kolegams dėl šito nemokamo transporto. Nemokamo transporto turi Mažeikiai, turi Rokiškis, Varėna, planuoja, kas dar, Šilalė, Tauragė. Daugybė savivaldybių tą jau planuoja. Turi Talinas ir pinigų užtenka. Antras dalykas dėl finansavimo. Jau dabar tie žmonės, kurie yra socialiai remtini, jau dabar jie turi vos ne pusės kainos nuolaidą. Ir neįgalėjai turi nuolaidą, ir moksleiviai turi nuolaidą, studentai turi nuolaidą, senoliai turi nuolaidą. Tiesiog reikia pritaikyti iki galo pradžiai bent šioms grupėms nemokamą padaryti. O po to eiti prie nemokamo, kas yra mūsų programai. Tai visiškai įmanoma ir tai yra prioritetų dalykas. Kada šeimoje kažkam trūksta pinigų, visada vyras už mano šneka, kas yra svarbiau. Kas yra pirmiau, ko atsisakom, o ką finansuojam. Šiuo atveju, man atrodo, tą reikėtų finansuoti, nes tai pagerintų tiesiog ir taršą sumažintų, nes daugumą žmonių važiuotų visgi daugiau žmonių. Ne su privačiu transportu į darbą ir nebūtų tų parkavimo ir taršos problemų. Būtų ir mažiau. Dėkuoju, ponai Rusteikai. Dabar jūs ir atsakysite pirmas ir suksime ratą atgal. Kaip sumažinti Kaune, turiu omeny savivaldybę ir jai pavaldžias institucijas, korupciją? Tik atvirumas su visuomenė, kitų nėra variantų. Kuo daugiau klausimų turi būti derinama su atstovybė. Mes siūlom įsteigti atstovybės. Dabar jos vadinamos savivaldos tarybomis visuomeninėmis. Yra šeimos taryba, kuri ten yra daug reprezentatyvių žmonių, bet jie tiesiog nesušaukiama jį dažnai. Veikla dažnai imituojama. Yra verslo taryba, kurie sudaro stambiųjų įmonių vadovai ir susiję su dabartinė valdžia. Kur smulkaus verslo atstovavimas, kur vidutinio šeimos verslo atstovavimas, kur derinimai su bendruomenėmis visų klausimų, kur mero ir visų savivaldybės pareigūnų pokalbiai per tą pačią net televiziją, kas savaitę, kas mėnesį, atsiskaitant visuomeniai, kas padaryta, atsakant į klausimus. Reikia atverti duris žmonėms ir tai išsivalys savaime. Dėkuoju. Prašau. Korupcija tai nėra per vieną dieną išgydomas auglys, reiškia, jo paimsi neišpjaus. Viskas susideda iš edukacijos. Ir tai būtent ir yra tvaraus vystymos ir miesto vystymos idėja. Žmonės reikia pratinti, rūpintis, domėtis ir
atpratinti nuo to posakio, kad, nu, vagia, bet daro. Kol mes būsime tokie, čia reikia ne į pačią savivaldą žiūrėti, čia reikia edukuoti žmonės, kad jie rinktųsi atitinkamai ir netoleruotų visiškai, nebūtų nulinė tolerancija korupcijai. Kitas dalykas tai yra sprendintis patys kauniečiai, kaip ir kolega minėjo, turėtų kuo daugiau įsitraukti į sprendimų priėmimą. Atskaitingumas, reiškia, kiekvieno netgi menkesnio projekto turėtų būti, reiškia, planai pristatomi, ne vien tik tai mažose antraštėse laikraštyje, kad bendruomenės jos nepamatytų, šiuo atveju turėtų pamatyti, kad galėtų sudalyvauti svarstymuose. Dėkuoju. Ponas Palionis. Nežinau, kodėl čia būtent Kaunui skirta klausimas ir kiek čia kas išmatavo tą lygį korupcijos. Aš manau, čia reikia kalbėti visoje Lietuvoje iš esmės. Neseniai kolegų konservatorių Seime buvo ir antikorupcijos komisija sudaryta tam. Nuostabiausia tai, kad visų institucijų valstybinių atlikti auditai rodo, kad Kaune kaip tik laikomasi griežčiausiai visų teisės normų atliekant procedūras, o kalbant bendrai, tai kuomet žmonės visi laikosi įstatymų ir dirba pagal juos, tada korupcijos ir nėra. Ačiū, gerbiamas Lukševičius. Na, ačiū kolegai už priminimą, tai noriu dar priminti visiems, kad Tėvynės sąjungos frakcija 3 kartus šitoje kadencijoje prašė mero atsistatydinti būtent dėl korupcijų susitikimo. Tai yra, prisiminkime, administracijos direktoriaus suėmimą, tai yra aukščiausias pareigūnas politinio pasitikėjimo, kurį skiria meras. Prisiminkime sklypų skandalą, prisiminkime Rusijoje dirbančią įmonę, kuri, sakykime, dirbo Rusijoje su suspenduotom įmonėm. Tai apie ką mes kalbam? Gali išgelbėti Kauną tik tai demokratija, kad kuo daugiau partijų ateitų į miesto tarybą, kad būtų kuo didesnis atstovavimas ir kad Kauno miestas nebūtų uzurpuotas vienos šeimos rankose. Tai tą mes matom visi ir matom labai aiškiai ir netgi pasižiūrėtumėm mūsų konkurentų sąrašą, ten matytumėm, kad 10-tukas vienai par kitaip yra susietas finansiniais ir kitais dalykais. Tai kol bus tokia, sakykime, rytietiška praktika, o ne vakarų praktika Kauno mieste, tol mes tą korupciją ir turėsime. Ačiū. Dėkuoju. Ponas Labanauskas, nebent ponas Palionis norėtų pasinaudoti galimybę atsakyti. Ne? Taip, nes turit tokią galimybę, jūsų sąrašas buvo paminėtas. Tai tiesiog, na, mūsų kolegos ir taryboje visą laiką turi labai lakią fantaziją. Jūsų nuomonė ar jūsų pačių inicijuoti kažkokie tyrimai ir pabaigti tyrimai, o ne institucijų atlikti tyrimai su faktais, kas yra pripažįstama teisiškai, tai yra tiesiog, na, jūsų įsivaizdavimas ir interpeliavimas mero, jūs mero niekart ir neinterpeliavot. Jūs tiesiog prašėt. Tai būkim faktiškai teisingi. Dėkuoju. Ponas Labanauskas. Gintautas Labanauskas, demokratai. Iš ties, kaip ne vienas kolega teisingai pastebėjo, kad čia yra problema ne Kauno, ne Vilniaus, ne Plungės. Tai yra visos Lietuvos problema. Ir jeigu mes turime čia Lietuvoje tam tikrą procentą pedofilų, vagių, kitų nusikaltelių, tai ir bus atstovavimas į vietos ir savivaldybė ir Seime tas pas procentas išlaikytas. Mes esame tokie, kokie mes esame Lietuvoje. Kalbant konkrečiai apie Kauno miestą, apie vadovavimą Kauno miestui, tai čia yra kelios dedamosios. Iš tikrųjų, tai vienas dalykas, kad žmogus turi būti sąžiningas. Labai, vat ką ir ruošiasi konservatorių atstovas, reiškia, sąžinę gražinti Kauną, bet yra kita dedamoji, jis turi būti patyręs. Jis neturi mokėti vien gražiai dainuoti, bet jis turi turėti ir vadybinio darbo patirties. Ir tas prašymas konservatorių frakcijos 3 kartus įstatytinti ir po to siūsti Kauno žmogų, kuris negyveno, neturi supratimo apie Kauną ir neturi, nežino jų problemų, tai atrodo keista, kaip jis ruošia kovoti su korupcija. Taip, prašau, ponas Lukševičius gali atsakyti, 30 sekundžių. Na, keista, kad kova su korupcija identifikuojama su tuo, reiškia, kur žmogus gyvena ar dar kažkur. Tai, nu, tai čia jau nelaiko kritikos. Tai yra arba ta valdžia vagia, arba jinai nevagia. Tai visiškai nepriklauso nuo kitų dalykų. Ačiū. Ačiū. Galime eiti prie kito klausimo. Pone Labanauskai. Yra toks terminas laimės ekonomika ir jinai turi daug dedamųjų. Kaip jūs, jeigu būtumėte išrinkti į tarybą, siektumėte,
kad absoliuti dauguma Kaune gyvenančių žmonių jaustųsi laimingi. Tai laimės indeksas, jis niekaip neatskirmas yra nuo vis dėlto finansinės ekonominės gerovės. Tai pirmiausia, tai turėtų būti klestintis miestas. Kas Kauna galėtų mūsų padaryti klestinčių miestų? Tai pirmiausia, darbo vietos. Kas galėtų dirbti tose darbo vietose? Tai jaunimas. Nes šiandieną ta pati problema Kaune, kaip ir viso Lietuvoje. Senstam, mirštam ir nėra ką mokėti mums pensijas. Tai esmė tame pagrindinis dalykas kurti darbo vietas, maksimaliai verslo atidaryti savivaldybės duris, padėti visom išgalėm ten, kur jie gali kurti darbo vietas, o jaunimui iš tikrųjų reikėtų sudaryti sąlygas čia gyventi Kaune, kad nenorėtų važiuoti į Vilnių, į Londoną, kas pirmiausia pririštų, nuo savi namai. Todėl reikia, kad savivaldybė iš tikrųjų turėtų su verslu 3P projektą, Public Partnership, ir kokie 20-30 procentų kiekvienam statybos name išpirktų būtų ir išnamuotų jos jaunimui. Ir jie per tą laiką, kol įsimokės per 20-30 metų, uždirbs kauniečiams dar ne vieną būta. Ir visi bus laimingi, turės gerą laimės indeksą Kaune. Ačiū, ponas Lukševičius. Kauno ekonominė struktūra šiandien yra daugiau gamybinė. Mes esame inžinierinis miestas. Norint, kad kuo daugiau jaunų žmonių gyventų Kaune, reikia plėsti paslaugų sektorių. Ir nuo to niekur nepabėgsim. Ir tam turim visas puikias sąlygas. Tiek Kauno technologijos universitetą, tiek Vytauto didžiojo universitetą. Ir technologijų plėtra turėtų nusimatyti tiek IT sektorėje, tiek biotechnologijų sektorėje. Ir esant šitų sektorių plėtrai, automatiškai mes matom, kad darbo užmokestis tuose sektoriuose yra žymiai didesnis negu, sakykime, kituose dalykuose. Aišku, Kaunas buvo ir liks inžinierijos centras, buvom ir esam liksim pramonės ir logistikos centras. Tačiau būtent naujos šakos, kurios turėtų rastis Kaune, sąlygos jaunų žmonių buvimą Kaune. Kitas dalykas, ką Kaunas pasiūlys jaunam žmogui, neskaitant darbo vietos, tai yra kultūrinis gyvenimas, socialinis gyvenimas ir pats pojūtis, kad štai, man patinka Kaune. Ačiū. Dėkuoju. Prašau. Ponas Palionis. Esminis atsakymas turbūt gali tilpti ir vieną sakinį, tai Kaune turi būti gera dirbti, mokytis ir leisti laisvalaikį. Iš esmės, žmonės gaudami visas tris dedamasias bus laimingi gyvendami mieste. Jeigu bus kuriamos verslo darbo vietos ir gerai apmokamos darbo vietos, žmonės norės į miestą keliauti. Jeigu bus sudarytos geros sąlygos mokytis tiek jų vaikams, tiek studentams, jie lygiai taip pat norės čia likti. Jeigu bus sudarytos sąlygos, kas tikrai vėlgi irgi yra Kaune, kultūrinių ir sporto renginių gausa, žmonės plus parkai, visa laisvalaikio infrastruktūra šiltojų metų laiku, žmonės norės leisti ir likti mieste laisvalaikį leisti. Tai šioje vietoje Aleksoto inovacijų parkas, sausio mėnesį patvirtintas jo jau formalus įkūrimas ir pradėtos procedūros ieškant investuotojų, kultūrinių renginių ir sporto renginių Kaune kaip niekad yra gausu, o švietimo sektorio Kaunas yra lyderis. Dėkuoju, ponas Petraitis, prašau. Dabar paskutiniu metu Kauno šūkis pagrindinis yra Kaunas tvarkose ir iš tikrųjų mes tą Kauną tvarkom, tik tai ar nuo to pradedam tvarkyti. Kad tvarkyti miestą teisingai reikia suprasti apskritai, kas yra miestas. Miestas žmonės persikelia tam, kad kuo greičiau pasiektų savo paslaugas. Niekam daugiau tas miestas ir nereikalingas. Iš esmės paslauga, tai gali būti krautuvė, bažnyčia, darbovietė ir taip toliau. Ką aš pastebiu iš savo darbovietės, šalia manęs dirba 1000, reiškia, vadybininkų. Tai yra didelė kompanija. Iš jų turbūt didesnė pusė yra atvykusi iš kitų miestų. Reiškia, mes pritraukiam studentus. Tačiau, kai žmonės renkasi pirkti pirmą butą, nenomuotis butą, bet pirktis pirmą butą ar pirmą nuosavą turtą, jie neperka Kaune. Reiškia, mes Kauną tvarkom, bet tvarkom kažkam. Žmonės išsikrausto į miesto rajonus. Tai yra vadinamoji miesto drieka. Tai yra tai, ką mes turime įspręsti. Mes turime padaryti taip, kad visas paslaugas žmonės galėtų pasiekti patogiai, geriausio atveju pėsčiomis, visuomeniniu transportu ar dviračiu, ir kad tai būtų kuo pigiau ir patogiau. Dėkuoju. Ponas Rusteika. Žmogus gyvena šeimoj. Ir padaryti laimingą galima šeimoj ir per šeimą. Mūsų šūkis yra, kas gera šeimai, tas gera Kaunui. Ir visa tai, ką mes kalbam apie laimės ekonomiką, realizuoti reikia tik per šeimą. Ir visų pirma, nereikia daryti to, kad žmogus būtų laimingas, ko jis nenori.
Daugumai visuomenės kategoriškai nepriimtini yra genderizmo ir LGBT ideologijos dėgymai mokyklos jau dabar vykstantis vaikščiojimai po darželius, po prašymai apsispręsti dėl lyties. Kol kas tai nėra įstatymiška, bet jau praktiškai vyksta. Sėkmės atveju šitas bus baigta, tai aš jums pažadu. Toliau, dėl šeimos verslų, šeimos skatinimo, jaunimo problemų. Čia viską kolegos gerai sakė, reikia ir tos būtus paskolas būtams teikti ir mokestinė politika šeimų verslams, jaunam žmogui darbinti. Visą tą reikia daryti. Dėkui jums už atsakymą. Dabar jūs pradėsite atsakinėti ir jeigu jau mes čia ponai pradėjom kalbėti apie laimę, tai galim ir tęsti. Vienas iš svarbių elementų laimės ekonomikos yra bendruomeniškumas, įsitraukimas. Ar jums svarbu, kad bendruomenės dalyvautų sprendimų priėmime? Jei taip, tai kaip ketinate to siekti? Prašau. Ta siekti reikia paprasčiausiai derinant su bendruomenėmis, su bendruomenės derinant bet kokius sprendimus. Nieko negali būti toje seniūnijoje, jokio veiksmo neaptarto su bendruomenė. Ta turi būti aptarimai iš ankstiniai. Dabar daroma savivaldybė tokia pusiau apklausos. Apklausos apie tai, kiek patinka žmonėms, tarkim, švietimas, kiek procentų patinka, kiek ne. Tai yra tik tais toks parodomasis veiksmas, turi būti derinami projektai. Ir kuo bendruomenė kam prieštarauja, tas neturi būti daroma su jie nepasitarus. O jeigu yra kriziniai tokie atvejai, kai žmonės eina gulasi ten po kokiais medžiais, protestuoja, irgi paprastas dalykas. Yra vietinės apklausos, su patariamojo balsų teise, būtent konkretų klausimą pateikti apklausą, daryti vietinius referendumus, susitikimus su bendruomenėm, miesto skyrių vadovai, tas pats meras gali eiti ir su žmonėm kalbėtis, o ne primesti sprendimą jau priimtą ir po to komunikacinė problema, žmonės nežinojo, gal ir ten geras buvo sprendimas, bet reikia pranešti, ką mes darysim Kaune. Ačiū. Gerbiamas Petraitis. Yra dvi, turbūt, savokos urbanistikoje, šiaip iš esmės pati urbanistika ir miestokūra. Aiškiai, šiuo metu Kaune yra grina urbanistika šiuo atveju, nes sprendimus priiminėja profesionalai, kokie jie bebūtų, tarkim, architektai, kokie jie bebūtų, kam jie bebūtų naudingi ir su kuo būtų sutarta. Ir jiems prieštarauja didžiąją dalimi tie architektai, kurie nesutarė su vykdomąja valdžia ir tai yra būtent šiuo metu vedlys mūsų bendruomenių. Natūralu, kad ne tik pas mus tas dalykas, tai yra ir vakarų Europoje, reiškia, bendruomenės nori dalyvauti miesto kūroje ir reiškia, tarti patarimus ir jie geriausiai supranta, kas yra aplinkų juos ir kas yra taisytina. Tačiau, kaip ir pas mus, taip ir kitur, yra ta problema, kad miestas nebūtinai išklauso bendruomenių. Tačiau turėtų išklausyti, kad ir kokios jos būtų radikalios, kad ir kaip nepatogiai tai skambėtų, kad ir kaip tai stabdytų projektus, kurios norisi greitai gyvendinti, bendruomenės išsirieks, galų gale pradės diskutuoti konstruktyviai. Ačiū. Prašau, gerbiamas Palionis. Tai iš esmės mūsų savivaldos, kaip jinai yra sukonstruota, tai bendruomeniškumui ir įsitraukimui į savivaldos gyvenimą ir patarimų lygmenyje diskusijom yra sudaryta visa teisė instrumentų. Tai yra patariamosios komisijos, kurios veikia savivaldybėje, bendruomenių komisija, šeimos taryba, nevyriausybinių organizacijų taryba ir taip toliau eilė virš 20 įvairaus formato tarybų ir komisijų, kurių būtent yra patariamoji funkcija jau miesto tarybai. Tai kiek tos bendruomenės lygiai taip pat aktyviai nori įsitraukę, va čia yra klausimas, ar yra tiesiog patogiau kažkokiu klausimu atsistoti ir sakyti, aš turiu savo atskirąją nuomonę. Tai išmokime iš tikrųjų įveiklinti arba patys įsiveiklinti tuose institutuose, kurie yra sukurti ir tam ir padaryti, kad jie būtų naudojami. Dėkuoju. Ponas Lukševičius, prašau. Na, kaip ši valdančioji dauguma bendradarbiauja su bendruomenėm, tikriausiai žino ne vien Kaunas, bet ir visa Lietuva. Prisiminkim Šančius, pasižiūrėkime į Aleksotą, pasižiūrėkime į medžių kirtimą. Visiškas ignoravimas. Čia kolegos susiemė ne apie architektus. Architektų, sakykime, tai komisijai vadovauja meras, kuris net nėra architektas. Apskritai negirdimas architektų balsas Kaune. Tai yra visiškas ignoravimas bendruomenės išvarytos į savo patalpų
jos neturi kur prisiglausti, tos, kurios turėjo patalpas, buvo atimtos ir bendruomenių apskritai veikimas, kad būtų, sakykime, yra sunaikintas. Kalbėkime tiesiai šviesiai. Yra diktatūra, gerba arba tie yra kabinete pasimėra, reiškia, atskirų žmonių, reiškia, su jokiais kauniečiais niekas nieko nesitarė. Ir tiek, reiškia, pristatoma, kur reikia ten pristatyti, ar tai būtų, reiškia, valdybės kažkoks valdininkas pristato kažką, tai po to vis tiek nusprendžia, kaip reikia. Jokio darbo Kaune su bendruomenėm nėra. Ačiū. Dėkuoju, ponas Labanauskas. Gintautas Labanauskas, demokratai. Iš ties kolega išvardino apie 20 institucijų, bet jos yra visos neveiksnius. Nes šiandieną meras gali susikalbėti su vieninteliais oponentais, konservatoriais taryboje, o mechanizmas yra labai paprastas. Pirma, tarybų susikalbė, paskui su bendruomenėm, sudėlioja prioritetus ir eini pagal tą tvarką. Bet kolegos, šiandien kritikuodami vien Visvaldą kaip merą, mes gal nepamatom dar kito slinkančio blogio, tokio, kad kitas oligarchas, nemažesnis ir taip pat turintis verslą Rusijoje, meta savo voratinklį ant Kauno. Tik skirtingai nuo Visvaldo, jisai vairuos nuo galinės sėdynės, siunčia savo marionetės. Ir šitoj vietoje mes tikrai nepasieksime jokio konstruktyvesnio darbo savivaldoj, pėkdami nuo vilko užbėgsim už meskos. Tai prasme, tai į šitą dėmesį norėčiau atkreipti visų rinkėjų kovo 5 dieną. Ne? Ir aišku, šiandieną viena, kad be susitarimo taryboje pačioje, be susitarimo su bendruomenėm, mes tikrai to laimės koeficiento nepadinsim Kaune. Ačiū. Dėkuoju už jūsų atsakymą. Ir dar vienas klausimas. Pradėsim nuo jūsų, ponė Labanauskai. Viena iš tokių išimtinių taip pat savivaldos kompetencijų yra švietimo sistemos organizavimas. Iki mokyklinės ir mokyklinės. Ir kokių pokyčių jūsų nuomonė reikia, ką jūs darysite kitaip nei daroma dabar, ar kaip jūs pagerinsit švietimo sistemą. Prašau. Gintautas Labanauskas, demokratai. Tai čia tiesioginė koreliacija su tuo, ką aš minėjau, kad kauniečiam būtų geresnis laimės indeksas. Iš tiesų, tai yra ne tik tais būstas, bet yra užimtumas vaikų, tai yra po mokyklinis ugdymas, darželinis ugdymas. Ir šiandieną tie klausimai iki galo tikrai nėra išspręsti, jų trūksta. Jau nekalbu apie tai, kad nėra normalaus bendravimo tarp miesto ar tarp rajono mero, dėl ko ir nukenčia žmonės, turėdami priversti permokėti na, kosminius pinigus tam, kad vaikas gautų po mokyklinį ar priešmokyklinį ugdymą. Iš tiesų, tai yra nonsensas, taip būti negali. Ir klausimus tuos iš tiesą reikia spręsti su pilna koreliacija tarp miesto ir tarp rajono, nes tai yra tie patys žmonės, Kauno rajonas, Kauno miestas. Ir eilė kitų klausimų, iš tikrųjų, kaip kainos mažinimas, kad tiem žmonėm, kurie yra socialiai rimtini, galėtų mažiau sumokėti, nes, kaip ir minėjau, jeigu aš esu verslininkas pakankamai uždirbu, tai aš galiu padėti kitiems. Man tos paslaugos nereikia. Reikia diferencijuoti tą pagalbą ir ją stiprinti. Dėkuoju, ponas Lukševičius. Na, visai nesenai buvo Lietuvos administracinio aukščiausio teismo nutartis, būtent dėl rajono vaikų ignoravimo, kad čia kolegos ir kalbėjo, kad matom, kad miestas su rajonu yra tamprai susieti, tie patys darbuotojai, jie dirba Kaune, o gyvena rajone, kur būtent buvo kerštas tiem žmonėms, kurie nenorėjo prisijungti prie dabartinio mero politikos dėl rajono dalių prijungimo prie miesto. Ir tai buvo, reiškia, keršyma per kainą darželių ir lopšelių. Nu, tai čia buvo jau žemiausias lygis, kuris buvo pasiektas Lietuvoje. Tačiau, ir aišku, teismo nutartis dabar yra tokia, kad miestas turi taikyti tą pačią kainą. Norėčiau tik tai dar atkreipti dėmesį, kolegos, kad vis dėlto, žiūrint į švietimą, turim prisiminti, kad STEAM laboratorijų mes dabar kauniečiai planuojam kitais metais tik tai 12 įdėkti, jų skaičius turėtų didėti, jų turėtų būti žymiai daugiau. Tūkstantmečio mokyklo programoje Kaunui bus skiriama apie 20 milijonų, bet tai yra ne riba. Pagrindinis dalykas tai yra tiksliųjų mokslų skatinimas, nes tai koreliuoja tiesiogiai su ateitim, tai koreliuoja su inžinierija. Ačiū. Dėkuoju, ponas Palionis. Savivaldybių gyvenimo kokybės indekse Kaunas yra antroje vietoje. Švietimo skiltyje yra lyderis. Tai šitoje vietoje pirmas tikslas turėtume ir išlaikyti šitas pozicijas, investuoti į dar švietimo infrastruktūrą, kuri dar nėra atnaujinta, taip turime tokių mokyklų, kur dar laukia atnaujinimo, nes mokymosi aplinka turi būti kokybiška moksleiviam. Kaune šiais metais įsikurs nacionalinė STEAM laboratorija, kuri aptarnaus viso Kauno regiono vaikus. Nu, kai šnekat apie darželius ir darželių mokestį, kolegos, tai abu atstovaujat nacionalinės politinės jėgas.
keiskit tuomet pinigų skirstymą savivaldybei ir už ką jos yra atsakingos. Norite atsakyti, jeigu supratote, kad tai apie jūs, galite atsakyti, blogiau nebus, tik geriau, jeigu atsakysite. Prašom. Be abejo, atsakysiu, visas šitas procesas, kuris įvyko tarp Kauno miesto ir Kauno rajono, tai buvo dabartinio Kauno miesto mero keršto akcija, būtent Kauno rajono teritorijoms, kurios nenorėjo būti prijungtos prie Kauno miesto. Tai matau, čia nėra ką kalbėti ir visi tą puikiai žinom Kaune. Ačiū, ponas Labanauskas, jeigu norite, taip pat. Taip, aš pritarčiau, kolega, iš tikrųjų, kadangi mes atstovavome nacionalinės partijas, tai daug yra reikalingų pokyčių ir pirmiausia, nustoti apgaudinėti save ir žmonės, nes ir kairė, ir dešinė visą laiką, pasakysiu vieną pavyzdį, ateidami į Seimą žadėjo, kad viskas su mūsų atimu baigsis, kad jeigu tu esi vykdomojo valdžioje ministras, nebūsi Seimo narys. Jeigu tu esi Seimo narys, nebūsi ministras. Vienas užpakalis negali sėdėti ant dviejų kėdžių. Kiek kartų atėjo kairė ir dešinė į valdžią ir niekas nepasikeitė. Jūs esate labai tiesus. Mes turime daug keistų dalykų viso Lietuvoje, ne tik Kaune. Ačiū. Dėkuoju. Ir jeigu ponas Palionis nori dar 14 sekundžių buvo sutaupęs, prašau. Tiesiog, na, valstybių sudėliotas finansavimo mechanizmas taip, kad gyventojų pajamų mokestis keliavo savivaldybėm ir konkrečiai nurodytom funkcijom tie pinigai turi būti išleisti, viena iš jų švietimo kokybė ir švietimo užtikrinimas, tai savivaldybė gaudama lėšas iš gyventojų turi užtikrinti iš pradžių savo savivaldybės gyventojams tą kokybišką švietimą, kolegos. Ir čia nėra kalba apie Kaunas, Kauno rajonas, lygiai taip pat ir Kėdainiuose, ir Jonavoje registruoti gyventojai veža į Kauną mokytis vaikus. Dėkuoju, ponas Petraitis. Aš gal dabar perėsiu prie kitų temų, prie biškį praktiškesnių. Reiškia... Klausimas apie švietimą. Taip. Jo, žinoma, apie švietimą. Tai reiškia, iki mokyklinis ugdymas, mano manimu, šiuo metu yra neatsižvelgiama į tėvus, kurie nori leisti vaikus į darželį anksčiau. Tai yra, reiškia, vieno amžiaus vaikų grupės, kol kas dabar galima leisti tik tai nuo 1,5 metų ir tai pakankamai komplikuotai. Tai pirmas dalykas, kurį reikėtų spręsti, dabar gal kelios grupės Kaune yra turbūt, reikėtų didinti iki 10 ir daugiau. Antras dalykas, patalpų trūkumas, apie kurią šnekam, darželių trūkumas, reiškia, yra puikus pavyzdys Šančių Žiburio vidurinė mokykla, kuri yra iš visų uždaryta užkalta langais ir naudojama kaip sandėlis. Nežinau, kodėl tos patalpos ar bendalis patalpų negalėtų būti naudojamos kaip darželio patalpos, o iš kitos pusės netiduotos bendruomeniai. Ir trečias dalykas, kurį kaip Žaliųjų partijos atstovas privalau paminėti, ko mes siekime, tai kad būtų tvarumo pamokos, reiškia, įtrauktos nuo pirmos klasės kartu su tėvynės pažinimu ir panašiai. Dėkuoju. Ir ponas Rusteika. Grįžtant prie apmokėjimo apie darželį, tokia replikitė tik. Tarkim, kaunietis dirba Lezė, Kauno rajone. Ir pagrindą savo gyventojų pajamų mokesčių sumoka įmonėje esančioje Kauno rajone ir praktiškai finansuoja Kauno rajono biudžetą. Bet turi didžiulės lengvatas už darželius mieste. Ir atvirkščiai Kauno rajono gyventojas, kuris dirba mieste, mieste jau GPM yra sumokamas, jis dirba miesto įmonėje, bet jis prisideda prie miesto biudžeto žymę dalimi, bet jis neturi jokių galimybių į tą lengvatą. Taip kad čia tiesiog reikia susitarti su valdybėms ir taškas. Ir čia buvo aišku klaida. O dabar dėl pagrindinių dalykų, dėl turinio. Ugdymo, ten milijonai, ką ten statys, viskas to taip. Mus domina kaip šeimos žmonės turinys. Turi būti atkurtas mokytojo autoritetas, turi būti pašalinti bet kokią galimybę genderizmui mokyklose, turi būti nemokamas maistas ugdymo įstaigose iš sveikas, iš Lietuvos ūkininkų. Tai yra mūsų programa ir tai tikrai nekainuotų daug. Tai beje pradėta. Gerai, ačiū gerbiamiems kandidatams į Kauno miesto tarybą. Tai buvo debatai, kuriuos organizavo ir finansavo Vyriausia rinkimų komisija. Jos vedžiau aš, žurnalistas Edmundas Jakilaitis. Būtinai kovo 5 ateikite balsuoti, nes priešingų atveju jie išrinks už jūs. Iki malonaus.